Labas Hebra, pas mus vėl elinė pakatuškė su motociklais. Taip reikia ruoštis važiuoti su palapinė. Iš vakaro varom su palapinė? Varom. O taip ir gaunasi. Mes dviesi šiandien su Karolina. Ilgas savaitgalis pas mus. Sėjom palapinės. Visą laiką vėl daug daiktų, kurių nereikia, bet mes visą laiką paimam. Sakosi savo feilą. Eini į kolonėlę pasidaryti šaltos latės, uždarai dangtelį ir jinai tau užslysta iš rankų, aptaško visi žmonės, kurie yra šalia. Ir toks, ups. Bet žinokit, jau ką, tai nereikia antro karto mokėti už šaltą latę. Na ir dar užsipylėm kūro, aš kasoj sakau, dvi kavos ir kūras trečioj kolonėlį. Sakau, o trečioj kolonėlį, sakau, jisai jau sumokėtas kaip. Aš sakau, negali būt, kad sumokėtas. Sakau, a, gal jūs terminalų sumokėtas? Sakau, ne. Tipo, faktiškai galėjom pasakyti, kad sumokėtas ir viskas, ir galėjom išvažiuoti sąžiningai. Aš pasakiau, nesumokėjom. Jisai nuėjo ant lapelio užrašė, paskaičiavo ir, man atrodo, paskaičiavo blogai. Sumokėjom už viską liktis 27 eurus su kava. O tai gal tai čia kavonėlė kitoj bus? Ne. Važiuojam be jokio plano, turim tik kryptį. Važiuojam link Karaliaučiaus. Kaliningrado. Karaliaučiaus. Ir jeigu davažiuosim tenais, tai ten nakvosim. Jeigu nedavažiuosim, tai nakvosim kažkur kitur. Ir gal iki jūros vėl davažiuosim. Davažiuosim. Gavom ką tik per telefonas, kad bus didelė audra. Tai gal šiandien išmėginsim savo kostiumus. Jie užima praktiškai visą čemodaną va šitą šoninį. Tokie dideli blemba. Jie gal sakyt nepraktiški. Ir aš bandau iš savo krosinių padangų padaryti slykus. Jie dar nesidaro visiškai. Jau pravažiavau apie 2000 km. Pasakyčiau, kad labai gerai atrodo padanga. Galinė kažkiek nusitrynė, o priekinė tai kaip nauja. Pritemo matosi ir jau toks vėjelis šaltas, tai turbūt, kad jie ten lyja. Tai jau to žiūrėsim, kur sustoti. Karolina jau rengiasi. Seksi kostiumai. Aš kaip statybininkas toj būsiu. Kombinzonai tokie. Vėjas iš tos pusės eina, o ten juoda. Ir nesimato, kad šviesiau darysis. Gali būt, kad važiuosim ilgai per lietų. Aha, tu tai be šalmo, aš su šalmu. Apsirengiam kostiumus ir tikėkimės, kad yra tas va, dalykas, kai iš anksto apsirengi ir lietaus nėra. Jeigu tipo, ali, galvoji, kad praeis ir visą laiką lietus būna. Tai važiavom neilgai, iki pirmos stotelės. Per pavojinga iš tikrųjų. Lietus tai lietus, bet vėjas labai stiprus. Pila nelabai stipriai, bet vėjas tai nerealiai nupučia. Tai pasidėsim stoteliai, va, motociklus va tai va įvarėm. Svarbiausia, galą va įvaryti, kad nesušlaptų karimatai ir reikis dvinu ten. Ką darysim dabar? Gaminsim savo valgyt. Skanaus valgintiems. Nusirengiam jau ir kostiumus ir viską, žiūrim, kad ten toliau yra gan šviesų. Į Vilnių nuėjo. Bet man va patinka, kai va tai va su Karolina niekur neskubam, nieko neplanuojam, tiesiog važiuojam ir viskas, sustojam, pavalgėm, niekam nieko neskolingi, patys savo šeimininkai tokie. Mums tas kelias tai toks priminantis, kad važiuojam į Lenkiją. Mes tiek kartų jau buvom toj Lenkijoje, aš asmeniškai ir Karolina jau kiek kartų buvo, tai jau gerai netgi atsimena. A čia į Lenkiją važiuojam tikrai, sakau, jo, į Lenkiją. Taip, mums 131 kelias dabar. Tai ties visai eina. Gaila, kad dabar vat, negalim į Lenkiją nuvažiuoti. Dabar su mielu noru, čia netoli visiškai. Dar kokių 50 km, gal 100 ir jau Lenkijai. Betgi mes negalim nuvažiuoti į Lenkiją. Nes žiauriai brangus PGR testai vienam žmogui 9 eurų, tai į dvi pusės 108 ir realiai 4 dienom pabūt Lenkijoje, 2 naktvynėm, tai žiauriai brangi kelionė išeina. Tai dėl to atsisakėm. Sustojom miestelį Simnas. Mažas miestelis, apie 1200 žmonių. Tai net nežinau, užeisim į pardą, gal kažką užvalgyt, arba tiesiog pailsėsim ir važiuosim toliau. At Karolina tai šaunolė. Paėmė užšalusi vandens. Tai žiauriai gerai. Pastovi šaltas. Jis po biškį tirpsta pas mane bagažinė ir atidarom, pageriam. Šalto gero. Šitą miestį nieko nebuvo. Važiuojam dabar į Kalvariją. Kalvariją jo.
O čia tai avarija, blemba. Šušoku. Nušoko mašiniukas. Tikiuosi, nieks nenukentėjo. Blemba, kaip čia jisai taip? Gal užmygo ar kas čia? Arba vėjas gal nupūtė, kai buvo toks stiprus vėjas. Įvažiavom į miestelį Kalvariją. Toks jausmas, kad čia nieks neveikia. Tai įdomu, ar ta kavinė veiks nors. Gražus, ramus miestelis. Toks jausmas, kad čia žmonių visiškai nėra. O čia centras turbūt bus. Gražu. Va ir kavinė. Ir kaip ir sakiau, turbūt, kad neveikia. Opa, atidaryta. Tai namu žiaisim iš karto ir pasakysim. Aš raktus nepasėmėjau nuo motociklo. Duosim kam nors pasivažinėt. Įdomu, ar visi taip lietai išsirenka, nes dažniausiai, kodėl dažniausiai, turbūt visada tai būna. Kol visko neperskaitom, tris kartus gali padavėję ateit. Jo, padavėję porą kartų ateina, paklausė, ne, dar neįstėlininkų. Užsisakėm čia visokio maisto ir sakom, jeigu dar liks vietos, tai vėliau užsisakysim desertas. Padavėję sako, neliks. Aš žinau, kodėl jis išrinko šitą kavinę, nes kavinės numeris yra... 13. Ne, šiaip aš rinkausi dėl terasos, kad ne, būtų ne, kur valgyti. Tai taisa. O kodėl 13? Nes mano yra gimtadienis, 13 diena. Ką užsakinėjom, kai karšta? Teisingai. Šaltibarščius. Taip, ragaujam šaltibarščius. Aš šaltibarščiai įdomi va su tokiom bulvytėm. Skanu. Nuo Alytaus iki Kalvarijos kelias žiauriai geras. Šiaip asfaltas, tobulas, lygus, mašinų nėra, neskaitant ten, kad tik fūra buvo nukritus nuo kelio. Taip gan smarkiai. O taip žiauriai faino. Aš jau pradėjau valgyti, pamiršau nufilmuot. Tai pas mane karka. Bulvyčių papildomai paimėm. Nes galvom, kad čia nebūt. Berinukas, vištienas su daržovėm. Aš daržovį nelabai, tai Mario atitiks. Karolina, kaip pavalgiai? Gerai, nesuvalgiau visko. Pasiėmėm dar. Taip, karka 8, tavo vištiena. Berinukai šiai buvo labai labai skanus, 9,5. Vat yra geras pliusas, kai pavalgės, tai ne į parduotuvę, nieko neprisipirki. Žiauriai gerai, nupirkom vandens, košytės, sūrio, mesytės ir viskas, daugiau nieko. O jeigu būtume nepavalgę, Karolina, tai manau būtų oho kiek. Sustojam pažiūrėti, kur galima pastatyti palapinę. Norėtųsi, aišku, kur nors prie ežeriuko. Ir va čia yra Rusijos siena ir čia tas ežeras. Vištytis. Ar Vištytis ežeras? Na, koročiu. Lygtais radom vietą, labai greitai radom vietą. Aš žemėlą papiržiūrėjau, kad aikštelė kažkokia yra, privažiavom. Čia žmonių paklausim, sako, drąsiai gali statyt palapinės. Labai faina vieta. Ten ir staliukų yra. Va ten va, Rusija. Matosi net stulpeliai. Sienas, parašyta draudžiama užplaukti. Karolina, tai neplaukti taip toli. Buvo planas pas mus dar nuvažiuoti į skulptūrų parką. Čia yra netoli irgi. Bet žiūrim, kad vėlų jau, tai atidėjom rytoj. Rytoj nuvažiuosim iš ryto. O šiandien galvojam ramiai, su pasistatysim palapinės, sėdėsim, čilinsim. Aš net gal įsimaudysiu. Karolina sako, kad turbūt, kad ne. Ne? Ne. Aš jau nusirengiau. Raisiu maudyti. Palapinė jau stovi. Karolina šaunuolė, gerai pasidarbavo. Kaip visą laiką, aš vadovauju, o Karolina stato. Karolina apsirengus, no, neįsimaudytis. Nu ką, visą kelią prakaitavom, dabar reikia išsiprausti. Kažkas eis mėguot, nesiprausius. Šlapi servetėlį yra. Eik, davai, bint. Kai laukia šalčiau, tai ir vanduo šiltas labai, aš jau pamėginau. Pamėginai, nemačiau dar. Čia žiauriai daug, žinai ką? Žiauriai daug yra kriauklyčių. Na, aš einu. Pareina. Kaip vanduo? Šiltas. Dabar išlipė, tai tik šalą padarė. Va, mūsų vakarienė. Labai gerai su jim turėti va tokią dujinę. Galima bet ką padaryti. Ar pas mus arbatytę ir sausainiukai.